Tai sveikinu Jūs visų rengėjų konferencijos organizatorių vardu. Pagrindiniai sumanytojai iniciatoriai yra Vytauto didžiojo universiteto mokslo klasterių. Yra tokios būtybės ir tokie vienetai mokslo administravimo klasteriai. Mes sakom, kad nuo žodžio klistėti. Ne nuo žodžio klasta. Klasteris. Bendravardis šitos konferencijos – antikus ir viduramžių tyrimai. Ir visiškas bendravardis, nes jis taip pat pradėjo veikti nuo 2019 metų, tai yra antikus ir viduramžių tyrimai 2019. Iš tiesų čia užkoduotas ir mokslo klasterio vardas, nu, pavadinimas. Klasteris naujas ir labai veiklus, kaip matot, labai viržlus. Ir pirmas sumanimas – toks ir buvo ganėtinai akivaizdus ir paprastas sukviesti visus antikus ir viduramžių, kviesti visus susirinko akivaizdu, kad ne visi, bet dėkojame visiems atsiliepusiems. Antikus viduramžių tyrėjus ir nebūtinai tuos mokslininkus tyrėjus, kuriems antika ir viduramžiai vienintelė ar pagrindinė tyrinėjimo ir mokslo sritis, bet ir tuos, kurie su antika ar viduramžiai susidarė kitose savo tyrinėjimo laukose. O aišku, daug kam neišvengiamai tenka su jais susidurti. Tai atrodo, kad sumanimas labai paprastas, labai akivaizdus, labai natūralus ir labai keista, kad ne 21 amžiuje, ne 20-am regis Lietuvoje niekam neatėjo į galvą, gal atėjo, bet mintis buvo nuvyta. Taip tiesiog pakviesti antikos ir arba viduramžių tyrėjus susirinkti, pasidalinti mintimis, apmąstymais, pastebėjimais, galbūt ir atradimais. Nu, kiekvienas tyrimas yra šioks toks atradimas, bent jau tokio sokratiško žinau, kad nieko nežinau. Tai tikrai yra ko pasidalinti, manau, mes tai ir darysime, aišku, taip pat dalinsimės kava ir sausainiais. Ir kitai vertus, norėdami peržengti institucijos ribas, aš jau minėjau sumanytojus, bet mes paprašėm ne tik neformaliai, aišku, daug remiančių, bet ir formaliai organizatorių vardą turėti ir atsakomybę dalintis dar kolegas iš Mykolo Riomerio universiteto ir Lietuvos kultūros tyrimo instituto. Kolegos, organizatoriai, rengėjai visi turės progą ar pareigą moderuoti vieną ar kitą, kai kas ir kelias sesijos, tai galės mano kalbą pratesti ir papildyti, čia bus toks sveikinimų vainikas, tikėkimės, bet dar prieš visas kitas kalbas dar noriu žodį suteikti mūsų kolegai, taip pat antikos tyrėjui ir to pačiu Lietuvos Respublikos Seimo švietimo ir mokslo komiteto pirmininkui, akademikui Eugenija Jovaiša. Nereikia. Sveiki, kolegos. Malonu Jūs matyti, o ypatingai man malonu matyti dėl to, kad šitą idėją yra tiesiog geniali. Mūsų taip nedaug, kurie tyrinėja antiką, ypač ankstyvai viduramžių laikotarpį, mūsų yra labai nedaug. O iš tikrųjų, objektas yra vienas iš įdomiausių ir vienas iš išraiškingiausių šios dienos istorijoje. Todėl, kad mūsų mielų istorikų darbai, jie be galo reikšmingi, bet rizikuoja istoriją likti be istorijos pradžios. Deja. Ir tai yra labai pavojinga, žiūrinti tai, kur žengia pasaulis. Jeigu mūsų archeologija palengva virsta viskuo, kas susieta aplink su žmogu, tai yra jo valgis, jo drabužiai, jo įrankiai, yra dažnai užmirštamas vienas svarbiausių elementų, iš kur tas žmogus, iš kur jis atėjo, kur jis ėjo, kokie erdvėje gyveno, ir ką jis sukūrė, ir kokį palikimą paliko, ir kaip žengė tautos istorija, to nėra. Kai mėginome šitos dalykus tyrinėti, mes sergame tokia vokiškąją lygą atkentėti už visus. Ne? Mes neturime atkentėti už visus ir už vokiečių istoriografijos daromas dabar klaidas. Mes turim žengti savo keliu ir matyti savo kelią, mano giliausiai įsitikinimo.
Ir ankstyvųjų viduramžių tyrinėjimai, ypač vėlyvosios antikos, vis dėlto drįstu sakyti, kad jau pirmas amžius po Kristaus, antras, trečias, jau yra tikrai ne ankstyvoji antika, o jau įplaukianti į saulėlydį antiką. Tai šitie tyrinėjimai yra be galo svarbus. Ir man be galo yra džiugu, kad jūs susibūrėte į šitą bendryją. Be galo yra džiugu girdėti, ką Darius Alekna atranda aplink, tyrinėdamas mūsų situaciją aplink Vyslos arba Vyslos upę, kokius neįtikėtinus dalykus atranda, apie ką jisai papasakos rytoj, ne, Dariau. Tai visi turėsime gerokai nustebti, sužinoję apie romėnų ekspedicijas gintaro pargabenti arba nepargabenti, bet tiesiog ekspedicijas ir labai aiškius patikinimus. Tai yra istorijos pradžia. Tai yra istorijos pradžia. Tai mūsų istorijos pradžia, nes nori, nenori, bet pirmas amžius ir jo pabaiga yra mūsų tapsmo pradžia. Nuo šito fakto negalima pabėgti. Jo tiesiog neįmanoma nematyti ir visi archeologai ir lingvistai tą mato. Todėl, kad pirmas amžius tai yra impulsas užbaigti visas prieš tai buvusias migracijas. Didžiulės migracijas, daug tų migracijų būtų, bet tai impulsas, kuris užbaigė ir kuris padarė naują žemėlapį, Europos naują žemėlapį, tame tarpe ir baltų genčių arba aiščių genčių, nes iš tikrųjų mes palikimą, kuris yra, mes turime tik tai vakarietišką, mes rytų baltų palikimo turime tiek, kiek turime iki laipsnišką vakarietiškos kultūros banga už goš didžiulius rytų Europos plotus. Yra nežmoniškai svarbu tai, ką jūs darote. Tai, ką jūs ieškote, tai, ką jūs mėginate sudėlioti į tą mozaiką, kuri vadinasi ankstyvoji Lietuvos istorija. Ačiū Jums. Ir užbaigdamas tą savo trumpą kalbikę, ir nuoširdžiai džiaugdamasis tuo, kad jūs būrėtės ir susibūrėte į bendrą pavidalą, kuri šiandien apreikštas yra konferencija, aš norėjau pasveikinti didžiuosius iniciatorius, kurių aš matau du čia šiandieną, kitą kartą kitus pasveikinsiu, nebūkit tokie, va čia yra Tatjanai, prisiminimui apie tavo šitą pirmą žygdarbį. Gerai. Čia nuostabas medalis, dėkuoju. Medalis, čia medalis. Dariau. O čia yra Dariui. Aš manau, kad jam labai pritiks toksai. Ačiū. O čia yra ta maišelė, visiems yra tokie mažiukai, bet labai malonus suvineriukai iš Seimo. Ačiū Jums, turiu išvažiuoti pusę 11 turiu posėdį. Ne. Čia bus geras sūnus, senelis šaltis ir dalykas. Ačiū Jums, pasveikinti. Ačiū. Tai labai gražiai mes pradėm nuo dovanojimo, čia beveik būtų galima baigti. Noriu vis dėlto atkreipti dėmesį, kad šitas vaizdas reklaminis tikrai nebuvo sukurtas specialiai mūsų konferencijos. Ir pasižiūrėkime, ten trečdalis galvos, jeigu kalba apie smegenų masę, tai pusė užima Sokrato galva. Tai naujas ir ko gero sutapis su mūsų mokslo klasterių gimimo reklaminis VDU velnias. Prašau įvertinti, atkreipti dėmesį. Kitų universiteto kolegos reikalaukit, kad jūsų reklaminė veidai ir panašiai galėtų atrodyti. Tai dar drąsiau sakau, kad čia ko gero yra visai istorinis įvykis, tai mes visi dabar dalyvavom tokio istorinio, na čia ir dabar, tai yra istorinis įvykis, pirmą kartą susibūrė antikos ir viduramžių tyrėjai, bursis dar šiandien, bursis rytoj, tai gaudiamas įgytų.